Ką, važiuojam. Sveiki visi, ačiū jums labai už tai, kad jūs šiame kanale kartu su mumis ir Valdu Rakučiu. Labas, Valdai. Sveikas, sveikas, Algi. Ir jeigu mums kalbantis išgirsiu iš kurio nors jūsų namų ūkio mus pasiekiant rusišką muziką, oi kas bus, oi kas bus. Tai, Valdai, kokia šiandien tema? Klausom įdėmiai. Na, tos aktualios tokios, kurios privertė mus nukrypti nuo pagrindinio kurso, kaip ir praėjo. Taip. Aišku, būtų gerai kalbėti apie galimas taikos derybas ir kitus dalykus, bet palaukim, kada mes išgirsim iš tikrųjų, kągi Zelenskis ten pasiūlys. Ja. Nes mes dabar remiamės ten žurnalų Times ir jo ten išvalgom, ką jis ten pastebėjo, bet tai nebūtinai tai bus. Taip. Tai dėl to palaukim tikrų žinių ir tada galbūt, tai va. Tai o mūsų pagrindinis kursas yra karo meno evoliucija. Tai mes iš tikrųjų iš to ciklo vieną laidą gerą padarėm, tai yra apie tą pradinę karybą, apie gentinius dalykus, apie tokius, nu, kaip sakykim, prigimtinius daiktus, kur žmogus tenai ne per daug skiriasi nuo kažkokios, tai reiškia, ten žvėrių rūšies, jeigu taip galima pasakyti. O po to buvom nublaškyti nuo tos temos dėl visiškai suprantamų turbulentinių laikų ir buvo atsirado. Nu taip, nu svarbus dalykai pasaulyje vyksta, tai va. Bet turime grįžti to labiau, kad regionas, apie kurios kalbėsim, šiandien yra iš esmės karo zonai arba artijos. Kitaip sakant, tai, kas vyksta tam vadinamam senųjų civilizacijų pusmenulyje, Egiptas tarpupis reiškia, tai čia yra dabar nu, karo zona iš esmės, reiškia, kaip mes be pažiūrėsim. Nes artimųjų rytų konfliktas jisai plečiasi ir jisai vertėja prie viso to tokio esminio pusmenulio. Žmonės kartais nesutapatina reiškia, tų senų laikų su dabartiniais, manydami, kad dabar čia viskas yra kitaip. Nu, ne visai kitaip. Nes šis pusmenulis, jisai iš tikrųjų yra nu, viena geriausių vietų žmonėm gyventi, iš principo. Ir tas buvo, agrikultūriškai. Jo, agrikultūriškai, taip, už tai, kad tai yra nu, tiesiog idealios sąlygos žemės ūkio. Mhm. Šiandien mes atrodo, ta žemės ūkis dotuojamas, kažkoks nelabai reikalingas, bet tiesą sakant, žemės ūkis sudaro sąlygas didesniam kiekiui žmonių gyventi vienoje vietoje. Jeigu jo nėra, jeigu yra ten kažkokia medžioklė žuvyba ar dar kas nors, tai tų žmonių nedaug gali išgyventi, kadangi na, yra riboti resursai. Tai va, ir čia pagrindinis dalykas yra, žinoma, upės, senosios upės, kurios laikas nuo laiko turi potvinius, dažniausiai ganėtinai prognozuojamos. Ir potvinių metu yra platus laukas, platus slėnis yra užnešamas tam tikrom nuosėdom, dumblu tokiu ir taip toliau. Ir tas dumblo toks atnešimas, kuris mūsų laikais atrodo baisus, mes dabar matom skęstą ten centrinę Europą, centrinę rytų Europą, tai tengi viską to molį užneša. Bet jeigu mes kalbėtume apie tą mūsų kultūrų pusmenulį, tai tas dumblas ten ypatingai geras. Mm. Jisai tiesiog patiršia tą žemę, o kadangi saulės ten daug, tai jeigu tie žmonės sugeba savo kanalėliais, aiškia, pagauti tą vandenį ir neleisti jiem taip pat grįžti atgal į upę, bet ir užsilikti, tai tada susidaro idealios sąlygos žemdirbystė. Yra skaičiuojama, kad Egipte buvo galima nuimti 3 derlius per metus. 3 derlius grūdų. 3 derlius grūdų, kurie iš esmės labai nualina dirvą. Mhm. Ir pas mus tai sėjomainą turi daryti Lietuvai, o ten pas jos nieko panašaus. Sėjomainą čia turbūt vadinama tai, kas paliekama, ta trilaukė sistema, dirvonavimui paliekama. Jo, turi atsigauti žemę. Dirba, taip. Nes tai va, tai pas jos nereikia tokio daikto. Mhm. Tai va, nu ir natūralu, kad esant tokiam sąlygom, galima pasiekti labai neblogą rezultatą, bet tam reikalinga ypatinga valstybės forma. O ta ypatinga valstybės forma, jinai turi sujungti žmonės, kurie sugeba tiksliai atspėti, kada bus tas potvinis, kuris sugeba priversti visus tiksliai kasti tuos kanalėlius ir nebilio kaip, o būtent taip, kaip reikia. Ir čia reikalinga tokia centralizuota sistema ir tada tas viskas klesti. Ir reiškia, nu, tiesiog klesti. Ir dėl tos priežasties, reiškia, natūraliai tokios valstybės atsiranda ir jos ilgą laiką nepraranda savo reikšmės, net jeigu juose vyksta įvairūs vidiniai procesai. Ir nieko geriau negali būti, ta prasme. Dar mes keliavom kažkada į Kiprę, tai dar Kipro saloj yra nemažai vietų, kur Romos imperijos laikais buvo vežami Egipto grūdai. Ta prasme, tai yra tiesiog geriausiai grūdai, kokie gali būti. Dabar vat, iš Ukrainos veža, tada vežia iš Egipto. Na, o tarpupis, reiškia, jisai yra dvi upės, Tigras ir Eufratas, dabar tos upės suteka į vieną, bet kažkada nesutekėdavo. Ir iš principo panašiom savybėm pasižymėjo.
Tai yra labai ilgos upės. Tarp kitko, Nilas yra, man atrodo, ir yra ilgiausia pasaulyje. Nilas rimuojasi su krokodilu, o krokodilo labai ilga odega. Labai ilga, tai dėl to. Šitą žinau. Jo, jo. Bet iš esmės, kai tai dar 19 amžiai žinojo, iš kur Nilas teko. Darė didžiulės ekspedicijas, jis aiškino, kad vis tik tai iš Beros, iš Viktorijos ežero eina ten iš labai toli. Tai va, tai ten paskui jau jis nėra lengvai laivuojamas, dėl to ten sudėtinga buvo atrasti ir ten labai nedraugiškos gentys gyveno. 19 amžiai. Buvo specialios ekspedicijos ir, man atrodo, Livingstonas darė ekspediciją išsiaiškinti, iš kur tas Nilas išteka. Tai va, bet esminis dalykas yra tai, kad reiškia, tos centralizuotos organizacijos, kurios jos turi turėti aiškiai vieną vadą. Ten negali būti kažkokių tai ten debatų, parlamentų, skirtingų nuomonių, kadangi tą visą gyvenimą turi reguliuoti vienas aiškus faraonas, tada tik yra gerai. Jeigu tik tai ten atsiranda dvi karalystės, nes tradiciškai, pavyzdžiui, Egiptas buvo dvi karalystės, aukštutinis ir žemutinis Egiptas, už tai tie simboliai ant to faraono galvos buvo tų dviejų regionų, reiškia, nes jos gan skiriasi gamtiniu požiūriu. Bet iš esmės, reiškia, ta sistema, jinai gerai veikia ir ten yra tokie slenkščiai. O tie slenkščiai yra labai kariškų požiūrių jautri vieta. Nes, reiškia, tu priplaukius su laivais, iš esmės šliuzų nėra, reiškia, turi iškrauti, vėl pakrauti ir tai yra ta vieta, kur galima tave užpulti. Tai dėl to ten jau nuo seno stovėdavo tvirtovės ir tos tvirtovės būdavo ypatingos. Reiškia, tai netgi ir šiais laikais žiūrinti, tas tvirtovės kelia jos tokį pasigerėjimą, kaip galima tokį daiktą iš vis pastatyti. Tai va, ir dėl tos priežasties, čia dabar jau teorija tokia yra, kad dėl ko statė tas piramidės ten ir kitus dalykus, nes 2 mėnesius Egipte nėra ką veikti. Idealus laikas perversmą organizuoti. Tai kad tauta neusimtų perversmais, tai tada turi tegus atlieka viešuosius darbus. Ta prasme, būtinybė tų visų pastatų statymų yra pagrįsta va šito Nilo ciklu, to potvinio, atoslūgių ir irigaciniais visais darbais. Na ir tam faraonas, reiškia, jisai pirmiausia turi turėti galimybę, jau dabar perinam po truputį prie karybos, kaip tą visą suvaldyti daiktą. Nes reikia įsivaizduoti, kad komunikacijos sistema yra archaiška, telefonų nėra, reiškia, kažkokiu būdu reikia visus laikyti vienoje vietoje, negali pats visko spręsti, reiškia, turi paskirti karo vadą, karo vadas, jeigu jam gerai sekasi, užsimano pats būti faraonu. Nu, ta prasme, čia yra visa, kaip išlaikyti tokį daiktą vienoje vietoje. Čia Egipto pagrindinė užduotis. Išorės priešų jie turėjo mažai, realiai arba tai aukštupį, Nubijos karalystė dažniausiai, tai jau tamsiaodžiai žmonės jau Nubijoje gyveno. Iškia, tai čia būtų turbūt dabartinio Sudano teritorija užkabintų. Ten tos sienos truputėlį vaikščio. Arba tada kažkas iš viduržemio jūros turi atplaukti. Arba tada turi ateiti iš tarpupio regiono kažkokios tai jėgos. Bet praktiškai labai lengva gintis. Kadangi upės deltoj tu gali pasidaryti kažkokią tvirtovių sistemą, aukštupį pastatyti prie tų slenkščių kažkokias tai tvirtovės, tai reiškia pagrindinis priešas iš esmės vidu yra. Ir kada turi tokią situaciją, netinka pašauktinių kariuomenė. Nes liaudis gali būti nepatenkinta, dar kas nors, reiškia, tai iš esmės karių luomas turi būti. Kariai, kurie priklauso tiesiogiai nuo faraono. Faraonas paima savo dalį mokesčių ir turi tą savo kariuomenę, kitų kariuomenių nėra iš esmės, jokių pašauktinių, jokių ten tautinių mažumų nieko ten nėra, bet yra faraono kariuomenė, kuri palaiko šitą sistemą, kad jinai galėtų būti. Bet, sakyčiau, dar svarbiau už kariuomenę buvo žiniai, kurie pagrindė, atliko reikalingą dalyką, apskaičiuodavo, kada ten kokie šiai kalendoriai labai tikslus, kada tas potvinis maždaug bus, ir turi padaryti aklą liaudės paklusnumą tam faraonui. Kad klausytų visi, nes tai nėra taip paprasta, nes kiekvienas žmogus dar ir asmenybė. Ne? O dar geriau, kad pagrindinis gyvenimas vyks po to, kai mirsi. Tada tu susirūpinęs savo sielų skaidrumu ir nekeli jokių problemų. Jeigu mirsi nuo peidžerio, bet vis tiek, čia tas pats. Tai čia nuo peidžerio. Tai va, tai va ta visa sistema, jinai tokia susikūrė ir Egiptas tokiu būdu turi pagrindinę kariuomenę, kuri turi laikyti, reiškia, saugoti esamą sistemą. Bet yra visada pavojus, kad va tie karo vadai, jeigu jie, pavyzdžiui, iki sekančio slenkščio užkariauja, paima kokį grobį, kareiviai dievina savo vadą, ne, jis jau konkurentas iš karto. Tai kad nebūtų tokios bėdos, Egipto kariuomenė visada
čia mes kalbam apie labai ilgą laikotarpį ir skirtingus periodus, bet logika ta pati. Padalinta į dvi dalis. Vieni klauso žinių, kiti klauso karo vadų. Nu, kad nesugeitų viskas į vienas rankas, nes tada faraono likimas yra iš esmės nuspręstas. Na ir dėl to, reiškia, šitą jų kariuomenį, jinai tokia kaip ir efektyvi vidiniai tvarkai palaikyti. Yra tie kariai nupiešti ten ant visokių vazų ir ant pamirtinių, reiškia, visokių ten tų patalpų sienų. Mes galim įsivaizduoti, kaip jie atrodo. Paprastai tai yra gerai fiziškai parengti vyrai, turintis skydą ir turintis ietį. Tik tai jau, sakykime, toj reiškia, jau vėlyvaisiais laikotarpiais atsiranda ten tos reiškia, karo vežimai ten iš Asirijos jau ateina ir kitos tokios priemonės. Bet kadangi ten labai kelių gerų nėra, pagrindinis judėjimas yra Nilu, tai jie iš esmės yra pėstininkų kariuomenė. Tik tai sakau, jau tos tie vežimai, kovos vežimai atsiranda jau vėlyvajam laikotarpį. Bet Egiptas dėl savo tos keistos padėties nėra suinteresuotas labai plėsti savo ribų. Principai, va, tie ten gyvena, tai gerai, ten besekantis lengsti kažkiek tai pajuda, reiškia, ekspansijai poreikio didelio nėra ir labai retai Egipto karyba išeidavo iš pačios Egipto teritorijos, iš Nilo tos slėnio iš esmės. Nu, tik tai nebent, jeigu jie bandytų kažkur tai link dabartinės Palestinos, reiškia, keliauti, jau ten tada galėtų valdyti kažkokius tai prekybos kelius, bet tai yra išimtis, labai retas atvejis. Jiems geriausia, kad jų nieks nepultų ir jie nieko nepultų, jie savo gyvena, funkcionuoja, sistema sukasi, gyventojai yra, reiškia, faraonai viešpatauja ir visiems viskas gerai. Tai va, o tarpupį jau situacija yra truputėlį kitokia, jie neturi tokių ribų, upės jau yra dvi, tai reiškia vienas kampas eina, reiškia, link dabartinės Palestinos, ten kur teka, teka Eufrato upė, reiškia, o Tigro upė eina link dabartinės Irano teritorijos, reiškia. Nu, tai natūraliai, va, ten ir formuojasi tas dalykas. Bet jeigu, pavyzdžiui, Egiptas buvo vieningas daiktas, nu, išskyrus istoriškai tas žemutinis, aukštutinis Egiptas, tai ten pas juos, reiškia, centralizuota valstybė padaryti sudėtinga, kadangi pavienis miestas gali sėkmingai gyvuoti. Be jokios valstybės palaikymo jisai gali. Ir ten, nors gyvena daug įvairių tautų, bet jie visą laiką išlaikydavo tokio kaip atskiro miesto idėją. Nu, kažkuris miestas būdavo svarbesnis. Nu, ten. Ūro miestas savo laikų, ten kiti buvo, reiškia, iškylę. Nu, ir jisai tada kaip ir pajungė visus kitus miestus savo valdžiai. Bet kadangi, reiškia, jie labai...